Taigi, mūsų pirmoji stotelė biudžetinėje kelionėje į Nidą yra Josita. Ir aišku, kaipgi netaupysime ir milijonieriai taupo ir mes įsileidžiame dujas į savo nuostabų, puikiai kokybė, automobilį, į savo nuostabų šaldytuvą. Wow, net neįsigandote. Dujytės, važiuoji, neskaičiuoji. Taigi, kelionė prasidėjo ir išpūsta suma, tai būtų 21 euras ir buvo įsipilta 42 litriukai. Dujyčių už 50 kapeikų, blėt, ar jūs matėte tokias kainas? Nuostabu, nuostabu. Būtų vienas iš privalumų, turint dujinę mašiną, į kolonkę nuvažiavus būtų gėda truputį prisipilti tų dujų, ypač kai nemokai, merginai, bet kai prisipili ir važiuoji papilgam, Gali nupaveiksluoti. Gerai? Gerai. Iš toliau, biškai, iš toliau. Taip. Atsiprašau. Labai. Gerai. 2,5 milijonų, ne kiekvieną dieną pamatysi. Mamai nesusikvėtų, gerai. Messengerį mes. Ryklį pritraukiai. Taip. O čia tai Amerika. Jau apie valandas laukiam kelto. Vaida po 3 mašinas per 20 minučių. Blėt, nesakiau važiuoti Palangą. Ar nesakiau? Per 3 stipis rodo. Kodėl tyliu, na? Ko tyli? Taigi, po beveik 6 valandų atvykome į nuostabią ir visų išgirstą Nidą. Ir pamatykime, kaipgi atrodo mūsų rezervuota telefonu pas močiutę gritelę už 45 eurų. Užeikime. Kol kas viskas įspūdinga. Yra tūpas autentika, Nidos klasika. Tai. Viskas tiesiog nupoliruota. Lyginimo lenta, kas yra būtina atostogų metu, paveikslai, o čia pasižiūrėkite, ar jūs tikėjate šito Nidoje už 45 eurus, pasikartosiu, 45, tokių kainų nerasite tiesiog. Lova, puikiai, bet visų kas geriausia, balkonėlis su tokiamis nuostabiomis gėlytėmis. Ir svarbiausia geriant kavytę pasitiesti, aišku, plasmasę. Na nežinau, bet aš esu tikrai patenkinta, galvau gyvensiu Rusiją, o čia, ką jūs? Kurorto klasika. Nuostabu. Taigi, eikime, įjunkime šį nuostabų šaldytuvą ir pasižiūrėkime, ar iki antradienio per 4 dienas jisai užšals. Na, o dabar paskutinis, bet labai svarbus momentas, tai būtų tualetas. Kodėl tu taip atidedi tą kamerą? Pažiūrėkime, kaip jisai atrodo. Na ką jūs, viešbučio kambarys, viešbučio kambario tiesiog tualetas. Pasižiūrėkime. Švaru. Ar neprimėžta? Nu, pusiau. Gal pasivalysim prieš tai? Bet žinai, nenorėkit, kaip sakant, kad čia blizgėt. Buojos, Tik šiknos prašau neplauk, nes aš veidą plausiu.